Labas rytas, kaip ir žadėjome, mes jums stengsimės perteikti agurkų kvapą, tiksliau stintų kvapą ir mes pasitinkame iš Palangos, Palangos meras Šarūną Vaitkų ir Nerijus Stasiulį, kuris yra Palangos kultūros centro direktorius pavaduotojas. Labas rytas, vyrai. Labas rytas. Tai iš tiesų, Palangos stinta 2013-ieji šį savaitgalį atidaro didelį renginių ciklą. Šie metai turbūt daugelis žino, Palangai ypač reikšmingi, Palanga paskelbta Lietuvos kultūros sostinė. Merė, ar lengva buvo iškovoti šį titulą? Pirmiausia, norėčiau pasinaudodamas progą pasveikinti visas Lietuvos moteris ir savo žmoną su Švento Valentino diena. Moteris būkit mylimos ir mylėkit. O dėl taip šiemet Palanga tapo Lietuvos kultūros sostinė, titulo visada nelengva iškovoti. Titulą reikia iškovoti, jis yra iškovotas. Ir mes to džiaugiamės. Šiemet Palanga tikrai pasiūlys platų spektrą renginių ir festivalių, ir koncertų, ir parodų. Apie juos papasakos plačiau gerbiamas Nerijus Stasiulis. O iš tiesų, negana to, kad mes šiemet esam paskelbti Lietuvos kultūros sostinė, bet dar miestas švenčia įvairių sukakčių. Tai viena iš pagrindinių yra, kad šiemet Palangos miestui sukanka 760 metų, taip pat 125 metai, kai Palanga turi kuroto statusą. Taip pat 90 metų sukanka mūsų kultūros švietimo židiniui, tai yra senai gimnazijai. Taip pat 50 metų sukanka Gintaro muziejui. Tai tikrai turime didelę atsakomybę ir manau, kad svečiai, kurie atvyks į Palangą, tikrai neliks sabėjingi. Neris irgi sveikina visas moteris ir kartu priduria apie tą plačią programą šiek tiek daugiau. Na, iš ties galiu pasakyti, kad titulas iškovotas, tai galbūt lengvai ar sunkiai, bet daug svarbiau ir daug sunkiau yra tą titulą pateisinti ir tapti Lietuvos kultūros sostinę, ypač mums tokia reikšmingais metais, kada mes minim ne tik miesto įvairiausių jubiliejų, bet ir daug žinomų žmonių jubiliejų. Iš ties yra didelė atsakomybė ir mes tikrai dėsim maksimaliai visas pastangas, kad Palanga tikrai garbingai atstovautų Lietuvos kultūrą ir suprantam, kad tiesiog visi žiūrės į mus ir pagal tai bandys spręsti, kokia ta kultūra Lietuvoje, todėl mes draugausim su visom Lietuvos didžiosiom kultūros įstaigom ir Lietuvos nacionalinė filharmonija ir dailės muziejum, teatrais ir kitais rengėjais ir iš tikrųjų festivaliai dideli. Detalesnės programos, čia tikriausiai mūsų laidos ryto neužteks, bet noriu visiems pasakyti, kad visa informacija, detali, laikai, vietos, atlikėjai, mūsų specialiai sukurtoje svetainėje labai lengvai randami, palanga 2013.lt ir ten visa plati informacija ir iš tikrųjų visų su džiaugsmu laukiame ir pradedant jau pirmąją mūsų kultūros sostinės pirmojų renginių, kurį mes šiais metais labiausiai stengiamės tikrai parodyti, kad mokam švęsti ir Lietuvos valstybės atkūrimo dieną ir parodyti, kaip tą galime daryti vieningai. Ir tas yra puikus pavyzdys 10-ojo jubiliejinės stintų šventė, kas įrodyta bendru darbu viso miesto, kad per 10 metų iš paprasto miesto renginio tapo jau tarptautiniu įvykiu, kuris jau žinomas yra pasaulyje ir iš tikrųjų džiaugiamės, kad šią dieną mes Palangą pristatysime dar gražiau ir ne tik stintų šventę su savo tradiciniais elementais, ne tik sveikatinimosi žiemos šventė Palangos ruoniai, bet ir Lietuvos valstybės atkūrimo diena, ko proga mes darome labai didžiulį gražų patriotinių dainų koncertą ir labai daug atributikos lietuviškos. Taip, kad iš tikrųjų pradedam kultūros sostinės renginių ciklą būtent jau šį šeštadienį ir kviečiam visus. Ir labai trumpai, ko gali tikėtis stintų šventėje jau šį savaitgalį? Na, iš tikrųjų, stintų šventė mūsų pagrindiniai akcentai tai yra pristatyti žvejiškus mūsų monus vadinamosius. Ir be abejo, labiausiai lauktina yra šviežiai iškepta stinta, kuri yra pati populiariausia tarp visų mūsų meniu patiekalų. Kaip sakant, jeigu pakankamai paragauja jau keptos stintos, tada galima ragauti marinuotus, kai jau jos paragauja, galima rūkytos. Na, o jeigu rūkytos jau atsivalgai, tada jau gali ilgesniam laikui prašytis ir vytintos.
Na ir iš ties mūsų žvėjai, mūsų restoranai, kavinės tikrai labai stengiasi parengti pačius skaniausius patiekalus, pačius populiariausius ir šiais metais yra rekordinis skaičius pačių dalyvaujančių. Per 25 restoranus specialius ruošia meniu ir visos Lietuvos tautodalininkų apie 150 pristatys savo jau tautodalis įvairiausius dirbinius, kurie taip pat yra proginiai, surišti su Lietuvos valstybės atkūrimo diena ir su Palangos stintų švente bei Lietuvos kultūros sostinė. Tai iš tiesų yra puikus pavyzdys, kad ir žiemą Palangoje yra ką veikti, nors daugelis turbūt skundžiasi, kad na štai žiemą atrodytų Palanga numiršta. Ką atsakytumėt, merė? Na, žiemą tikrai Palanga nenumiršta, yra blogai suformuota nuomonė, iš tiesų Palanga turi žiemą, rudenį, pavasarį ir vasarą savo žavesį. Tai svečiai tie, kurie myli Palangą, žino, kad Palangoje yra ką veikti. O to labiau, kad šiemet Palanga kaip niekada statosi daug įvairių objektų, traukos objektų, tai ir sporto kompleksai. Šiemet kaip tik, kada Palanga tapo Lietuvos kultūros sostinė, mes pradėsime rekonstruoti mūsų vasaros estradą, tai yra ji taps visus metus veikiančių objektų, žiūrovų skaičius iki 3000 vietų, galės vykti įvairūs renginiai, tai yra koncertai, festivaliai, orkestrai ir kiti dalykai. Taip pat šiemet turbūt visi pastebėjo, kas lankosi Palangoje, kad 10 metų buvusi Palangos gėda vidury centro, tai yra būtent kurhauzas, atgimė iš naujo po 10 metų. Ir šiemet, lapkričio gruodžio mėnesiais, mes būtent restauruosime vidų ir atiduosime kultūros žmonėm, įteiksime kultūros žmonėm raktus, kad ten vyktų įvairūs kultūriniai renginiai. Ir taip pat minėjote, kad graži sukaktis yra Palangos kaip kurorto, 125 metai berods. Prisiminkime, nuo ko viskas prasidėjo ir kaip dabar atrodo Palanga. Na, iš ties prasidėjo tai nuo grafų Tiškevičių iniciatyvos, kada jie pradėjo statyti būtent tokius turistinius objektus kaip kurhauzas. Tiesa, pirminis pastatas toje vietoje buvo ženkliai kitoks, mažesnis, bet toje vietoje ir išliko būtent turistinės traukos objektų ir grafai Tiškevičiai pamatė, kaip puikiai sekasi kurortams Vokietijoje, kitose tuometinėse Europos šalyse. Jie pradėjo, nu, galima taip sakyti, čia laikiškai investuoti į šį būtent verslą ir palaipsniu dygo įvairios vilos sveikatinimo ir atitinkamai jau kai galėjo teikti sveikatinimo paslaugas, nes mūsų klimatas Palangos yra dėkingas įvairių ligų tiek reabilitacijai, tiek gydymui, ir atitinkamai tada jau prasidėjo ir kvietimas, net vadinama reklama ir pats kurhauzas, apie kurį minėjo meras, ir yra simbolis praktiškai pačio kurortinio veiksmo net visos Lietuvos, nes tai buvo pirmasis viešbutis, pirmasis restoranas, pramogų salė, laisvalaikio praleidimo vieta, šokių salė, pirmosios tos vadinamosios diskotekos. Ir atitinkamai palaipsniui, galima sakyti, iš štai šio centrinio vietos jau plėtojosi į išorę ir atitinkamai buvo tų keletas etapų ir Tiškevičių laikai, ir nepriklausomybės, na, vadinamosi Smetonos laikai, ir vėliau sovietiniai laikai, bet visais laikais Palanga buvo plėtojama kaip kurortinė. Ir iš ties šiandien mes jau turime pakankamai gerai išvystytą infrastruktūrą, nuolat atsirandančius naujus viešbučius, kitus objektus ir savivaldybė dabar labai didelį dėmesį daro į kultūrinių įvairiausių traukos objektų rekonstrukciją arba statymą, nes tiek vasaros estradoje 40 metų šiais metais. Pats kurhauzas, kurio jau rekonstrukcijas ir mes tikimės, kad kultūros sostinės visą renginių ciklą mes užbaigsime gražiai jau pačiame kurhauze, kaip simbolyje atgimstačios tiek Palangos, tiek stiprėjančios Lietuvos kultūros. Ir šiemet toks sutapimas dar, kad taip pat sukaktis yra 100 metų, kai gimė grafas Alfredas Tiškevičius. Žmogus, kuriam turbūt Palangoje turėtų būti dėkinga. Ir labai trumpai pabaigai. Ar šventoji nebus nuskriausta? Na, šventoji niekada nėra nuskriausta, šventoji yra ta pati Palanga, tai aš manau, kad
šventoji tikrai nebus. Iš tikrųjų, šventoji yra numatyta mūsų ne vieno festivalio ar šventės etapai. Iš tikrųjų, šventąją mes niekad neišskiriam, na, ir viena ir ta pati Palanga, ir tiesiog, na, tai žodžių žaismas, kad, nu, pavadinimai galbūt kitokie, bet iš tikrųjų, šventąjai taip pat yra viena minėtina data, nes prieš 90 metų buvo pastatytas šventosios uostas, ir simboliška tai, kad prieš berods savaitę ir dvi Palangos taryba patvirtino naują šventosios uosto detalų planą, taip kad dėmesys į šventąją ir, kiek žinau, šiais metais daug daugiau ir infrastruktūra tvarkymas ir visa kita yra investuojama, ir šventąjai taip pat dėmesys bus pakankamas ir mes stengsimės, kad jinai taip pat sublizgėtų renginių kalendoriui. Ir trumpai, merė, kvietimas į šį savaitgalį vykstantį renginį. Tai, mili Lietuvos žmonės, laukime jūsų nuostabiausiame Lietuvos kurorte, didžiausiame Lietuvos kurorte Palangoje, vasario 16 dieną švęsti valstybės dienos paminėjimą, taip pat tradicinė stintų šventė, lauksime jūsų ir tikrai įsivešite gerą nuotaiką. Ačiū, merė, dėkoju, Nerijau. Dėkoju.